Sveiki visi, labas man. Labas. Norėčiau pasakyti sveikinus artėjančių gimtadienio. Artėjančių gimtadienio proga, ką ruošime šiandien? Ruošime maltos mėsos suktinukus, ko jiems reikės paruošti. Maltos jautienos, maltos kiaulienos, šoninės karšto rūkymo, prieskonių baziliko džiovito, mairūno, česnakas, sūris, Čedaras, bet galima duoti tokį. kiaušiniai, druska, svogūnai, rudasis cukrus, medus, sviestas, barbekių padažas, raudonoji paprikai, Čili grūdeliai, pipirai ir džiūvėsėliai. Sudėkite mėsą, turime kiaulienos ir jautienos po kilogramą. Sudedame prieskonius. Šaukštas mairūno, šaukštas baziliko ir apie 10-15 skiltelių česnako. Šiek tiek pipirų, įdėjom šiek tiek druskos, šaukštelis čili grūdelių, beveik pilnas puodelis džiūvėsėlių, apie 100 gramų sūrio. Gerai, įmuškite kiaušinius, viską gerai išmaišome. Tai mūsų atveju reikėjo 4 kiaušinių. Paimame mėsos, susukame tokį kaip kotletą. Kamuoliuką. Apsukite šoninę ir persmeikite su mediniu smeigtuku. Įdedame į skardelę išteptą aliejų. Kepsniukai parašti, va čia mes su Mo šiek tiek pajuokavom. Žvengia, ne? Jo, štavės juokas ima man. Gerai, užpilda to padažo daugiau man čia. Užpylėme barbekių padažą ir dabar patepame. Ir dedame kepti. Temperatūrą nustatėme 200 laipsnių. Ir kepsime maždaug 30 minučių. Galbūt daugiau. Jeigu reikia, sumažinkite temperatūrą, tai mes ją sumažiname iki 180 laipsnių. Įdedam apie 50 gramų sviesto. Sudedam apie 8 žiedeliais pjaustytus svogūnus. Mo labai karšta buvo čia būti. Kai pabėgo iš virtuvės, tai dabar man sakė maišyti. Įdedame rudojo cukraus 1/2 stiklinės ir medaus 1/4 stiklinės. Svogūnai paruošti. Kepia apie 50 minučių. Na, Mo, tu vis kiekvieną dieną vis geriau ir geriau. Va šiandien savo artėjančio gimtadienio progą tikrai paruoši nepakartojimą patiekalą. Labai gražiai atrodo, ne? Iki gerai, ne? Na ir paragaukime. Labai skanu, paragauk ir to. Labai skanu? Aha. Oi, Romutė. Man kitai svarbiausia tas faršas. Faršas geras savas. Skanu? Tikrai, kad skanu? Aišku, kad skanu. Tai ačiū, Mo, kad pagaminai. Ačiū žiūrovams už žiūrėjimą. Dar kartą sveikinu tave su artėjančiu gimtadieniu. Ir susiksime kitą kartą. Iki. Iki. Nu tai va čia tavo Mo artėjančiu gimtadienio proga biškį palošti. Gerai, ačiū. Gal Tai šiandien galima lošti. Galima. Nu, tai Iš karto. Būtinai reikia šiandien lošti, nugi gal bus gera diena. Nu, gerai. Tas ir tas. Nu ką, 1,50 €. Ai, va.